žodžiuose, mūsų veiksmuose manęs. Ir kaip aš galbūt buvo viešpatės. Aš jau nekalbu apie nuodėmes. Aš nekalbu, kad jūs iš tiesų, ką nors čia darytumėte, baisaus ne. Mes medžiamės, mes jau gyvename Dievo vaikų gyvenimą maldoje, bet patikrinkime šiandien, ar daug buvo tame gyvenime skirta vietos Dievui, o gal tai užvaldė valandas, minutės, ar netgi visą dieną, aš pats mano paties mintis, mano paties nori atsiprašyti už visą tai viešpatie. Prisipažįstu. Visą Dievą ir jums, broliai, sesės, kad labai nusidėjau mintimis, žodžiais, darbais ir atsiliejimais. Esu kaltas, esu kaltas, esu labai kaltas. Todėl prašau švenčiausią mergelę Mariją, visus angelus ir šventuosius, ir jums, broliai, sesės, melsti už mane. Iš tiesų jūsų liūdėjimas,
Jūs patys, kai kurie sakėte, iš tikrųjų buvo tokie gyvenimo epizodai anksčiau, kad nedaug Dieve, iš tikrųjų, tu, žinai, tai pateisi, padarysi tvarką, būsi mano širdies viešpats. Ir išsigąsta. Ne, jau geriau taip tikėti, geriau kiekvieną sekmadienį eiti bažnyčią, geriau kas mėnesį eiti iš pažinties, kad viešpats. Neskubėk eiti mano širdį, dar biškį palauk. Mūsų liudinys. Ir Jėzus sako, kad kartais nepamatytų akimis, neišgirstų ausimis, nesuprastų širdimi ir neatsiverstų ir aš jį nepagydyčiau. Nu viską Dievas pasako. Ir iš tiesų tai yra Jėzaus žodžiai, tiesa ir gyvenimas. Ir mes tokie buvome. Ir jeigu kas esame, mes tojame, kai mūsų gerasis kunigas, iš mano bendruomenės rodė ant tų dviejų kėčių. A ne? Stovime ten. Ir pavargsim stovėti ir šutinsim į pasaulį, ten, kur tvirčiau yra. Ne ten, kur ta valtis ten laukia, padiruoja. Nu, su Jėzumi, nu, bet kas. Ir žodžiu, mes atiduodam save pasmerkimui, kad Jėzus mūsų nepagydytų, kad Jėzus mūsų neišvaduotų, kad Jėzus mūsų neišlaisvintų. Ir mes liekame vergystėje. Nors ir buvom iš pažinties, nors ir matėme į bažnyčią, nors iškėdėm kas, gėdėm aleliuja. Visa tai yra melas ir šetonas džiaugiasi ir ištriumfuoja mūsų širdyje, mūsų gyvenime. Ir Jėzus kreipiasi į tuos ir sako, palaimintus jūsų akis nesmato ir jūsų ausis nesgirdi. Iš tiesų sakau jums, daugiau pranašų ir teisų ir troškų išvysti, kai jūs matote, bet neišvydo, ir išgirsti, kai jūs girdite, bet neišgirdo. Jūs esate palaiminti, nes priimate Dievo šviesą, jūs priimate Dievo žodį ir džiaugtis, jūs priimate amžiną gyvenimą. Ir aš manyčiau tikrai, po šito, kai mūsų brolis seserys, Viešpatie atsiduoda tau, mes norime tau dėkoti ir tave garbinti ir šlovinti, kad tu esi mūsų širdžių karalius, mūsų viešpats. Mes pasitikime Dievę tavimi, nes tu, kai išvesi mus iš šitų namų, išvesi iš šitos bendruomenės, iš šitos gyvosios bažnyčios, Viešpatie, mes tikime, kad tu ir toliau liksi mūsų širdies Viešpačiu, mūsų gyvenimo kūrėjų ir valdytojų. Tai vyko Gediminai. Kas čia buvo iniciatorius viso šito, kaip jūs manėt? Iniciatorius, aš galvoju, kad buvo pats Jėzus, bet pasiūlymas atėjo per brolį Saulių Paulių, Kauno Vytauto bažnyčios rektorių. Jis pasiūlė, atsivežė brolius iš Prancūzijos ir mes sutarėm daryti tą stovyklą.
Taip, pranciškonų, man atrodo, toks kaip ir devizas gyvenimo tikslas yra evangelizacija, evangelijos skelbimas. Kokią, broliausiai, jūs matot reikšmę ir prasmę tokiame betarpiškame evangelizacijos skelbime, žmonių liūdime būtent? Aš nežinau, man taip atrodo, kad ypatingai šiais laikais mes pasigendame to tiesos žodžio. Nes žmonės kartais jau vadovaujasi antruoju liudininku, trečiuoju liudininku ir nepažįsta apaštalų skelbimo, nepažįsta paties viešpaties Jėzaus Kristaus žodžio. Ir mes žiūrime, kad naujoji ta evangelizacija, kurią paskelbė popiežius Europoje, ji kažkaip tai šventosios dvasios gale paliečia ir Lietuvą. Ir tikrai aiškus įrodymas, kai žmogus išgirsta Dievo žodį, kai pats Jėzus prabyla, galbūt per brolį, per sesers, ar ten per kunigo lūpas, ateina tas atsinaujinimas. Žmogui kažkas tai sujuda, kad tai yra tiesa, kad tai yra Dievo žodis, ir kuris atnaujina, kuris perkeičia. Ir aš džiaugiuosi, kad tas procesas Lietuvoje prasidėjo, naujoje evangelizacija tokia. Dabar, kai įtikėjau ir per išpažintį vyko tas apsivalymas, ir aš nežinau, jūs pati matėte, kokias eilės žmonių praktiškai visa stovykla ėjo iš pažinties ir jaunimas ėjo iš viso gyvenimo. Ir buvo toks didelis dvasios išlydis, kai tikrai atrodo visi žmonės veržiasi priimti Dievą, veržiasi atsisakyti senojo gyvenimo ir susitaikyti su Dievu taip konkrečiai ir gyventi tiesoje. Ir nežinau, man atrodo, pagrindinis toks gal toks elementas šitoje stovykloje buvo susitaikymas su tėvu, sugrįžimas į tėvo namus. Ir aš nežinau, čia tikrai Dievui garbė ir šlovė, kai jis daro tokį nuostabų darbą. Tai daugeliui šita stovykla buvo tikrai visiškas gyvenimo pakeitimas. Ir kaip čia kas vakaras stovykloje vyksta 8 valandą, vakarais, liudijimo vakarai, tai jau ne vienas paliudijo tai, jog jisai stovykloje patyrė didžiulę meilę iš savo brolių, patyrė viešpaties artumą, lyg iš naujo apsisprendė, įtikėjo į viešpatį. Ypatingai, aš manau, daug kas atrado viešpatį adoracijoje prie švenčiausiojo sakramento. Ir man pačiam taip pat, nors aš galbūt, man daugiau tai yra kaip darbo dienos, aš turiu daug darbuotis čia, bet vis tiek aš labai džiaugiuosi matydamas savo brolius ir sesutes, kurie vis atsinaujina. Ir tai atnaujina mane, atgaivina mane patį, matant visų džiaugsmą viešpačių. Aš esu Algis iš Kretingos. Aš Rimantas iš Kretingos. Nuo birželio pirmos man aš pradėjau gyventi pranciškonų vienuolyne. Pasirinkau tą kelią su Jėzumi. Aš norėčiau pasiūlyti visiems, visam jaunimui, kad nebijoti žengti tą ryštingą žingsnį, kad negalvotų, kad Dievas atima. Dievas daug prideda, daug duoda suprasti. Tai yra didelis džiaugsmas, laisvė. Aš norėčiau tokį kaip pavyzdį duoti iš savo gyvenimo. Prieš metus laiko aš taip einu pro vienuolyną ir žiūriu. Žiūriu į brolį, kuris žiūri per langą. Bet jis taip matas toks susikaupęs, žiūri į priekį. Ir aš galvoju, koks jis vargšas, koks jis nelaisvas, vergas tiesiog. Ir aš pats dabar pats žiūriu per langą. Žiūriu, eina žmonės, jaunimas eina ir nepažįsta Dievo meilės. Aš tiesiog galvoju, nu vargšai tie žmonės, kaip jiems reikia tos Dievo meilės. Aš vis be Dievo buvau. Ateidavo kartais į bažnyčią, nu čia su tėvais tiesiog atitemdavo, bet pabėgdavo, taip, nu, sakant, tiesiog. Netraukdavo man tokį dvasinį dalyką, nes aš labai smerkdavau visus žmonės, tie, kurie eidavo į bažnyčią, nes aš galvojau, kad jie yra
nu, tokie, nežinau, kažkokie, netokie žmonės. Ir tai prasidėjo tas vagystės vienuolyne. Aš ir savo tiesiog brolio vogiau. Vogiau aš labai smarkiai, tiesiog apvogiau jūs. Aš gavau 3 metus sąlyginai. Tai man labai po to, tas tai nieko, bet man svarbiausia po to teismo, kas širdy pasiliktų, tai vis tiek tų žmonių meilė tau. Aš juos tai tik apvogiau. Ir jie pasibaig teismas, jis net atėjo atsiprašė manęs. Aš tiesiog buvo, mes abudu su Alvidu verkim. Verkim, aš negalėjau neverkis. Man vis tiek širdis kažkaip tada prabudo. Kažkaip tiesiog iš to miego. Aš pradėjau verkti, pažiūrėjau iš tikrųjų, kokia yra žmonių meilė. Kad ir tik ką padarai, vis tiek tave myli. Tai viešpas tave myli iš tikrųjų. Ir kažkaip aš nuo to laiko apsistojau, tas visas vagystės, bet vis tiek kažkaip ateidau dar į tą bažnyčią, bet trūko, man kažko tai trūko. Trūko, o man trūko tai grinai iš pažinties, iš pažinti visą savo kaltes. Nes aš jas nešiojau viduje ir pas manis buvo sunku. Nu, pats Dievas man širdį 4-dienį atvedė jaunimo mišės. Atėjo aš tas jaunimo mišės, kažkaip tai dar taip gerai pasidarė, kai aš atėjau į bažnyčią, žinai, žiūr tiek daug jaunimų gėd giesmės. Tas giesmės toks nustavis, žinai, tas labai giesmės, aš daug ką patraukė tas giesmės man. Nu taip, kažkaip, pagalvoju, reikia iš tikrųjų nuėti iš pažinties, nors iš pažintas kaltis, kažkaip viešpas beldžias savo vidurs. Tu atidaryk, aš tavęs laukiu, aš laukiu skystom rankom. Ir aš tiesiog, ne pas nepajutau, aš atsiklaupiau. Aš visas, ką turėjau ant širdies, tiesiog viską, tą visą purvą ant kunigo uždrebiau tiesiog. Ne šaukštais kabinau ir dėjau, bet tiesiog visą kibirą užpyliau jam. Ir aš atsistojau, buvo naujas žmogus. Atsistojau, aš priėmiau Kristaus kūną. Aš tiesiog šokinėjau iš to džiaugsmo. Bet dar sutikau Algį, šitą patį, štai, kur kalbėjom, tai jis mane dar pakvietė po mišių, nes jaunimas renkas pas mūsų gėdo giesmės, liūdėjimą visokį, Gediminas ten pasakojo, ką daro viešpats mūsų tarpį. Tai jis pradėjo, tai pasiėmė Algis mane su savim, tai aš dar pabuvau, tai jaunimo tarpį, aš dar didesnį tokį džiaugsmą pajutau, Algis šiaip pasikviečiau pas savęs ten su Petru, šiaip gėdojom giesmės, aš tiek džiaugiau, žinai, mama irgi žiūrėjo mane džiaugia, žinai, ir vis kartuoja, kad tik nenuklystų, kad tik nebenuklystų. Ir iš tikrųjų, aš pradėjau kiekvieną dieną eiti bažnyčiai, aš pradžiau, nebuvo man tokio didelio meldimas kažkart puolo, bet pas manis buvo noras eiti pas viešpatės. Ir aš kiekvieną dieną vis pradėjau arčiau ir arčiau, ir aš dabar nežinau, ką reikėtų daryti, jeigu aš gyvenčiau dabar be Dievo. Aš čia neįmanoma, nes aš nežinau, kažkaip, nie žmogos begalėčiau mylėti, nie aš nieko. Aš vėl krisčiau, vėl aš būčiau purvinas žmogus, tamsus žmogus. Aš dabar aleliuja, šoku viešpačiu ir dėkoju. Aš galiu eit gatvėmis šokti, aleliuja, nes tikrai viešpats mane išgelbėjo.